Sveiki atvykę į Europass tinklalaidę. Ši tinklalaidė yra tarptautinio projekto Europass dalis, kurį finansuoja ES Horizonto Wide programa. Europass nagrinėja šiandieninius iššūkius atminties studijose, politikoje, viešajame diskurse ir svarbiausia visuomeninėje istorijoje – tyrimų ir praktikos lauke, kuris analizuoja, kaip istorijos žinių kūrimas gali tapti demokratiškesnis, atviresnis, labiau įtraukus ir įgalinantis visuomenę. Šioje tinklalaidėje projekto komandos nariai kalbasi su visuomeninės istorijos praktikais, mokslininkais, muziejininkais, aktyvistais, filmų kūrėjais ir daugybė kitų įdomių žmonių apie šios intriguojančios mokslinės ir praktinės krypties vystymą, iššūkius ir pasekmes. Jei norite sužinoti daugiau apie projektą, sekite Europass Facebook ir LinkedIn platformose. Šiuo epizodu tęsėme lietuvių kalba įrašytų laidų seriją ir linkime jums gero klausymo. Labadiena. Kviečiame pasiklausyti dar vienos projekto Europass tinklalaidės. Mano vardas Violeta Davoliūtė, aš esu Tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto profesorė, projekto Europass vadovė. Šiandien kalbėsimės apie propagandą. Nors apie propagandą viešumoje kalbama nemažai, vis dėlto nėra pakankamai analizuojama, koks tai reiškinys. Kai sakoma propaganda ar totalitarinė propaganda, kuogi tai skiriasi nuo kitų politinės komunikacijos ar įtikinėjimo formų. Iš kokių istorinių kontekstų mes galėtume geriau suprasti propagandą ar net galimai pasimokyti. Apie visą tai šiandien kalbėsime su istoriku, istorijos praktiku Stanislovu Stasiuliu. Stanislovas tyrinėja nacių propagandos poveikį Lietuvoje ir šiuo metu šią temą rašo monografiją. Labadiena. Sveiki, dėkui, kad pakvietėt. Tai kas vis dėlto yra propaganda? Pats propagandos terminas kilo 16-17 amžiai, kuomet katalikų bažnyčia kovojo su protestantizmu ir pats terminas reiškia tikėjimo skleidimą, propagavimą, o ilgainiui propagandos terminas, jo reikšmė keitėsi. Ypač šis fenomenas, propagandos fenomenas iškilo Pirmo pasaulinio karo metais, kuomet kariaujančios pusės propagandą išnaudojo kaip priemonę mobilizuoti visuomenę, ypač tą, kuri nekariavo frontuose, o liko namuose, kaip įrodymą, kodėl jų vyrai, sūnus, tėvai turi eiti frontą, žūti kare. Tai buvo viena iš priemonių ir būtent kalbant dar apie Pirmąjį pasaulinį karą ir nacistinę Vokietiją, tai Hitleris savo knygoje tą ir pažymi, būtent, kad jisai pats buvo ir pats kariavo Pirmajam pasauliniam kare ir jisai pažymi, kad Britai ir amerikiečiai daug geriau išnaudojo propagandos priemonės, mobilizavo visuomenės ir anot jo būtent viena iš vokiečių pralaimėjimo priežasčių buvo nemokėjimas komunikuoti su visuomenė ir paskleist reikiamą žinią. Dar stabtelkim dabar. Tai vadinas propagandos išpopuliarėjimas, jeigu taip galima sakyti, yra susijęs ir su moderniomis komunikacijos priemonėmis? Nes jeigu kalbam apie Pirmąjį pasaulinį karą, ar ne, tai vadinasi jau atsiranda kažkokios modernios komunikacijos priemonės. Tai kokia čia yra ta kaita? Ar tai atsiranda, radijo išpopuliarėjimas, ar kažkokių kitų, būtent modernių komunikacijos priemonių? Kalbant apie Pirmą pasaulinį karą, tai taip, plakatas, labai buvo išnaudojama plakato forma, radijas, visos viešos kalbos, visa tai buvo pasitelkiama. O kalbant apie skirtumus būtent reklamos arba kaip mes dabar naudojam viešųjų ryšių terminą, tai propaganda, sakyčiau, turi tą neigiamą pusę parduoti, tikinti, bet propagandoje gali būti net ir krislelis tiesos įmaišyta į tą melą, bet iš esmės tai priemonė, kurią norima visuomenę mobilizuoti, bet ir kartu nukreipti ją, sakykime, prieš kažkokį konkretų priešą ir panašiai. Tuo tarpu
viešieji ryšiai, pavyzdžiui, politinės reklamos prieš rinkimus, jos tiesiog, sakyčiau, tiek reklamuoja tuos politikus ir partijas ir kartu bando visuomeniai parodyti, kodėl verta už tą partiją ar už kitą balsuoti, pristato jų programas, idėjas, bet nėra to neigiamos to noro, kad kažką supriešinti, parodyti vieną visuomenės grupę kaip priešą ir panašiai, ar parodyti, kad viena valstybė yra blogesnė už kitą ir panašiai. Tai tuomet galima manyti, kad tas gilesnis psichologinis propagandos tikslas yra supriešinimas, poveikis emocijoms, emocinė manipuliacija, kažkas panašaus? Taip, emocinė manipuliacija ir kartu, sakyčiau, mobilizacija, nes kalbant apie sovietų, nacių propagandą, tai vienas esminių dalykų buvo, jog jie siekia mobilizuoti savo visuomenės, parduoti savo viziją, kaip jie mato pasaulį ir kokį jį nori sukurti dabar. Tai yra vienas iš manyčiau, kertinių dalykų. Kadangi jau perėjom prie konkrečių pavyzdžių, tai paklausiu apie Lietuvos kontekstą. Kai sovietai pirmą kartą okupavo Lietuvą 1940 metais, o naciai 1941, kaip jie pritaikė savo propagandą konkrečiai Lietuvos auditorijai? Ar naudojo skirtingas žinutes skirtingoms grupėms, ūkininkams, inteligentams, etninėms mažumoms ir taip toliau? Ir taip pat tuo pačiu paklausiu, kokias pagrindinės priemonės naudoja, ar jau tas, kurios buvo minėtos, plakatas, radijas, ar kažkas kita, ir kurios buvo veiksmingiausios jūsų požiūriu? Prasidėjus karui ir nacių okupacijai, pirmiausia reiktų pažymėti ir atkreipdėmėsi, kad pirmąją karo savaitę visa komunikacija, žiniasklaidos priemonės buvo kontroliuojamas Lietuvių aktyvistų fronto. Tai būtent ši organizacija, kuri organizavo Birželio sukilimą, paskelbė atstatymą nepriklausomos Lietuvos, formavo laikiną vyriausybę. Pirmąją savaitę LAFas ir turėjo tą kontrolę tiek uždarant sovietinės įstaigas, įkurtas sovietų okupacijos laiku, tiek ir perimant spaudą ir kitas žiniasklaidos priemonės, ir būtent laikraščiai, kurie pasirodė pirmosiom karo dienomis ir savaitėmis, jie pirmiausia buvo pažymėti, kad jie leidžiami po LAFo vėliava. Tai realiai pats LAFas, laikinoji vyriausybė, iš esmės šiek tiek pagelbėjo jau vokiečių darbą. Ir nors pati spauda pirmąją savaitę irgi buvo prižiūrima, bet viskas keičiasi nuo birželio 30 dienos, kuomet vokiečių karo komendantas išleido įsakymą, jog bent kokia viešai paskleista informacija, publikacija, straipsnis turi būti suderinamas su vokiečių komendatūra. Vėliau tas pats tęsėsi įvedus ir civilinę valdžią, kuomet vokiečiai įvedė civilinę valdžią, jie įkūrė Reicho komisariato propagandos skyrių Rygoje, ir toks pats skyrius buvo Kaune, padalinys Vilniuje, kurie jau prižiūrėjo turinį, sekė rengiamas publikacijas, tvirtino laikraščių turinį ir kitą, bet kartu būtina pažymėti, kad kaip ir kitose srityse, kalbant apie vokiečių administraciją, personalo labai trūko. Realiai, aš nepasitikrinau, bet kiek atsimenu, 6 vokiečiai tik kuravo visoje Lietuvoje visą spaudą, ir kartu ne tik spaudą, jie kuravo ir kultūrą, ir renginius, ir parodas. Tai per visą vokiečių okupaciją buvo išleista ir buvo leidžiama ilgai reguliariu ar trumpesniu laikotarpiu apie 40 leidinių. Tai realiai 6 žmonės nelabai galėjo viską ir sukontroliuoti. Ir tikrai buvo okupacijos laikotarpiu ir liapsusų, kuomet buvo prasižiūrėta ir išpublikuota ta informacija, kuri tikrai nebuvo palanki vokiečiam, ir jie tikrai nenorėjo, kad jinai paplistų ir ją vietos gyventojai perskaitytų. Tai rodo, kad nemažą įtaką turėjo ir vietos intelektualai ir jų veikimas. Bet dabar truputėlį nutrauksiu, jeigu galima. Šitos detalės yra labai įdomios, bet jeigu taip reikėtų plačiau pagalvoti, dažnai kalbame apie sovietų ir sovietmečio propagandą, tai vis dėlto, kokį bendrą elementą pastebėjote tiek nacių, tarkim, tiek sovietų propagandoje? Ar yra kažkas, ką
tarkim, vienas režimas išrado, daugiau naudojo ar efektyviau vystė, nes viena nacių propaganda orientuota buvo į rasę, o sovietų į klasę. Bet pati technologija, jeigu taip galima pasakyti, ar skiriasi ir yra panaši? Tiek vienų, tiek kitų veikimas buvo panašus, nes jie siekia mobilizuoti visuomenę. Tik tai sovietų propaganda bent jau iki karo, bent jau taip viešai buvo deklaruojama, kad mes siekiame perauklėti visuomenę. Tuo tarpu nacių buvo, sakyčiau, daug griežtesnė. Jie žiūrėjo, kad mes kūrėm naują valstybę, naują visuomenę paremtą rase, vokiečių tauta ir kitos tautos turėtų būti eliminuotos ateityje ir panašiai. Tai čia, sakyčiau, pagrindinis skirtumas, o dėl veikimo, aš sakyčiau, vokiečių gal veikimas buvo rafinuotesnis. Jeigu pasižiūrėti net ir fotografijas vokiečių, pasižiūrėjus tas fotografijas, galima pamatyti, kad buvo žinutė labai paprasta, bet tai jinai buvo pateikta labai taip, sakyčiau, rafinuotai. Na, bet ir stalinistinis režimas taip pat labai daug dėmesio skyrė propagandos mašinerijai ir kino režisieriai, dokumentalistai, rašytojai, dailininkai taip pat buvo pajungti. Ir jeigu pamenat, tai dažnai kartojamas yra tas Stalino teiginys, jog sukonstruoti žmonių mąstymą yra svarbiau nei sukonstruoti gerą tanką ar kažkaip panašiai, ar ne? Tai vis dėlto irgi čia yra tokios įdomus paralelės, bet aš manau, kad yra specifika kažkiek skirtinga ir yra tų daugybė niuansų, kurie mokslininkai, manau, ir tyrinėja, ar ne? Taip. Ir sovietų žinoma propaganda, jinai keitėsi, jinai nebuvo tokia nuo 17 metų iki pat griuvimo, jinai keitėsi, prie Stalino buvo viena, prie Chruščiovo dar kita, prie Brežnevo vėl kita. Tai vienas dar iš bruožų, nekalbant tik apie sovietus, bet ir kartu ir apie nacius, kad jinai labai yra prisitaikanti, tu gali ją labai pritaikyti prie konkrečios problemos ar tikslo, kurią tu nori išspręsti ir kartu perduoti tą žinutę žmonėms. Tai klausimas yra, kiek svarbi yra lokali informacija, kiek svarbi yra vietos žmonių pagalba, kolaboravimas, kad ta propaganda atrodytų autentiška, įtaigi, veiktų tuos sentimentus, kurie yra jau gajus toj vietoviai. Taip. Lokali informacija ir vietos intelektualai, rašytojai, žurnalistai, jie buvo labai svarbus ir reikalingi adaptuojant tas žinutes prie vietos konteksto ir Lietuvos atveju, kaip ir minėjau, tų vokiečių cenzorių, propagandistų čia vietoje netiek daug ir buvo, jie realiai rėmėsi vietos žmonėmis ir tarkim, pavyzdžiui, Vilniuje buvo leidžiamas dienraštis Naujoji Lietuva, kurio redaktorius buvo Rapolas Mackonis, patyręs žurnalistas, dirbęs čia Vilniuje ir tarpukariu, ir būtent jis pradėjo tą laikraštį Naujoji Lietuva leis, vėliau jisai buvo pakeistas ir galiausiai jisai vėl grįžo į vyr redaktoriaus pareigas ir vokiečiai būtent jį vėl paskyrė vien dėl to, kad jisai patyręs žurnalistas, redaktorius ir turėjo didelę sukaupęs praktiką. Tai jiem tokių žmonių reikėjo, o kalbant apie pačias priemonės ir kokiom priemonėm buvo ta propaganda skleidžiama, tai irgi įdomus aspektas, kad jau planuojant karą su Sovietų sąjunga buvo žiūrima ir į visuomenės, nes, pavyzdžiui, propagandos ministerijos vienoje direktyvoje yra nurodoma, kad, pavyzdžiui, Baltarusijos, Ukrainos teritorijose iš viso nereikia per daug dėmesio skirti laikraščiam ar kažkokiai tekstiniai informacijai, o labiau pasitelkti radiją, garsiakalbius gatvėse ir vaizdinę medžiagą, plakatus, kažkokius atsišaukimus stambius. Tai rodo, kad jie žiūrėjo tas visuomenės kaip, nepakankamai išprususias ir panašiai. O Lietuvos atveju, aš sakyčiau, nemažą įtaką turėjo spauda, nes spauda buvo jau ir tarpukariu gerai išvystyta ir žmonės tikrai pirko, prenumeravo dienraščius, spaudą, kultūrinius leidinius ir būtent nacių okupacijos metais, kaip ir minėjau, buvo leista apie 40 leidinių ir jie buvo
tiek dienraščių buvo, tiek buvo savaitraščių ir jie ėjo ne tik Vilniuje, Kaune, didžiuosiuose miestuose, bet ir mažuosiuose miestuose ir buvo galų gale dienraščių, kurie labiau orientuoti į esamą situaciją, į tarptautinę politiką, bet buvo ir tokių žurnalų, laikraščių, kurie buvo lengvesnio turinio ir kurie buvo skirti labiau pramogai, nors ir juose buvo tų propagandinių žinučių. Taip. Ir kalbant, pavyzdžiui, apie radijas, sakyčiau, buvo irgi labiau pramogai ir žiniom, kas vyksta fronte. Kai pasižiūri radijo programas, tai juose buvo labai daug koncertų, daug kažkokių dainų grojama taip. Ir tiesiog informacija, naujausia informacija iš fronto. Ir tai, sakyčiau, spauda gal pagrindinis, bet vienas pavyzdys dar irgi, kurį norėčiau paminėti, tai buvo 42 metais atidaryta Kaune Raudonojo teroro paroda, suorganizuota ir sukuruota studijų biuro, kuriame irgi dirbo lietuvių intelektualai, rašytojai, žurnalistai. Ir ta paroda buvo atidaryta Kaune, keliavo ir po kitus miestus, ją aplankė labai daug žmonių, jeigu gerai atsimenu, virš 300 000 lankytojų jinai sulaukė ir jai daug dėmesio buvo skirta spaudoj, buvo apklausinėjami ne tik tos parodos kūrėjai, bet ir ką mano patys lankytojai apie tą parodą ir tos žinutės buvo skleidžiamos aktyviai spaudoje. Ir ta paroda atliepė tiek, sakyčiau, lietuvių, tiek vokiečių interesus, nes paroda buvo apie pirmąją sovietų okupaciją. Nesusijęs su sovietų smurtu. Taip, o vokiečiam tas antisovietinis šiek tiek įpinta ir žydo bolševiko mito irgi tiko ir tos parodos sėkmę liudija tas irgi faktas, kad jau ją uždarius į Kauną buvo atvykę keli Trečiojo Reicho užsienio reikalų ministerijos ir propagandos ministerijos pareigūnai ir jie derėjosi su studijų biuru apie parodos išvežimą ir rodymą Vokietijai. Tai, sakyčiau, spauda gal tikrai atliko tą tokį pagrindinį, nors ir kalbant apie plakatus, plakatų Lietuvoje taip pat buvo daug platinama ir tiražuojama, bet plakatai labiau buvo išversti į lietuvių kalbą, jie buvo sukurti Vokietijai, ne vietoje. Taip, buvo tam tikri šablonai. Taip, aš pagalvojau apie tai, kai buvo tyrinėjimos skirtingos visuomenės, tarkim, nacių okupacijos metais, pritaikant tuos propagandos žinutes, propagandos diskursus, tai vėlgi lyginant su sovietmečio okupacija. Aš prisiminiau 1947 metais Lietuvoje, Latvijoje ir Estijoje sukurtus meninius filmus. Lietuvoje vadinosi Marytė, apie Marytę Melnikaitę. Latvijoje dabar nebepamenu, bet ten buvo apie partizaninį pasipriešinimą ir Estijoje apie tokį negalintį apsispręsti ar su sovietų valdžia eiti, ar prieš sovietų valdžia eiti, ar likti neutraliam intelektualą. Tai įdomu tai, kad visi tie tokie propagandiniai filmai buvo sukurti tuo pačiu metu, bet vis dėlto žinutes pritaikant skirtingiems kontekstams. Ir Lietuvoje irgi, kuriant tą filmą, bendradarbiavo tikrai nemažai vietos intelektualų, ir aktorių, ir kompozitorių, ir panašiai. Tai čia tikrai yra, įdomių tokių paralelių. Ir kalbant dar, tu paminėjai filmus, tai yra dar vienas įdomus atvejis, kuris gal klausytojams būtų įdomus, jog vokiečių okupacijos metais vokiečiai yra sukūrę filmą Raudonoji migla, kuris irgi turėjo lietuvišką versiją, kuri pasirodė kino teatruose pačioje okupacijos pabaigoje, realiai gal netiek daug žiūrovų jį ir matė, bet jis irgi buvo adaptuotas ir naudota net vizualinė medžiaga Lietuvos versijoje iš Lietuvos, rodomas Paleckis, mitingai ir panašiai, latviškam, estiškam vėl kitaip, bet kuriant lietuvišką versiją irgi šiek tiek prisidėjo tas pats studijų biuras, kuris talkininkavo režisieriam ir operatoriam ir teikė medžiagą savo surinktą apie pirmą sovietų okupaciją. Tai tie kontekstai taip gali pamatyti, kad filmas gali būti tas pats, bet jis gali būti pritaikytas skirtingom auditorijom. Taip.
Gerai, tai čia yra tie istoriniai kontekstai, visi niuansai, propagandos biuras, paroda, visas koordinavimas propagandos. Bet geras klausimas, ištyrinėję visą tai, ar mes galime sakyti, kad šiandien propagandos fenomenas jau yra kažkaip daug geriau suvoktas ir mes žinom, koks yra poveikis visuomenėms ir kaip mes kovojam su tokiu neigiamu propagandos poveikiu? Šis klausimas yra labai platus, nes dabar iš viso tiek žiniasklaidoje, tiek moksliniai literatūroje diskutuojama apie fake news arba, pavyzdžiui, kad iš viso... Melagienas, ar ne? Melagienas, taip. Arba kad pasitelkus dirbtinį intelektą greit iš viso galima bus manipuliuoti žmonėmis, kad ta žinutė atrodys kaip nufilmuota, pavyzdžiui, nacionaliniai televizijoje per žinias parodyta, bet iš tikrųjų jinai bus visiškai melagiena ir nieko, ir kaip žmonės atskirs, ar čia tikrai ta tikra naujiena ar ne. Tai šitas klausimas dabar labai aktualus ir apie jį diskutuoja, bet kalbant apie patį propagandos fenomeną Lietuvoje, aš sakyčiau, pats propagandos fenomenas imtas tyrinėti, ypač kalbant apie Rusiją, dabartinę Rusiją, Putino Rusiją. Ir iš tikrųjų daug žiniasklaida kalba apie tai ir kartu yra netgi skiltis, kur parodoma, kad ar čia buvo melagiena, ar čia buvo tikras faktas, bet pats fenomenas ir tarkim, kokie mitai, įvaizdžiai likę nuo karo laikų, jisai realiai nėra plačiai tyrinėtas, o tų įvaizdžių yra labai daug, tiek apie įvairių ir tiek kalbant apie žydų bendruomenę, apie rusus, lenkus ir panašiai. Tas buvo labai plačiai diegiama. Tas lyderio marketingas, ar ne? Kaip pardavinėjamas lyderis, kokios strategijos. Taip. Ir man atrodo, pati visuomenė kartais nesupranta, kiek atkartoja tų stereotipų, kurie buvo įdiegti, pavyzdžiui, vokiečių okupacijos laikotarpiu. Jie turi ilgalaikį kultūrinį poveikį. Ir atsiranda skirtingose kontekstuose. Aš pati pastebiu socialiniuose tinkluose kokią nors žinutę, kas nors tą žinutę paskelbia ir staiga žiūriu, čia yra iš 41 metų kokio nors į laisvę arba naujosios Lietuvos kitame kontekste ir tai yra įdomu. Tokia ilgalaikė panauda, ar ne? Ir daug tų mitų iš tikrųjų nėra kažkaip, kaip ir sakai, išnarpliota ir dekonstruota. Gerai, bet dabar sėdim, šnekamės, žodžiu, viską išsianalizavę. Tai vis dėlto kokias pamokas, tyriant 20 amžiaus propagandą ir taip gerai supranta tą mašineriją, galima pritaikyti šiandien, siekiant atpažinti tiek dezinformaciją ar tiesiog emocinę manipuliaciją, tokį brutalų bandymą paveikti emocijas ir mobilizuoti kerštui, neapykantai, baimei, susipriešinimui ir atsispirti tam. Ko mes galim išmokti? Čia klasikinis klausimas, ar mes kažko galim išmokti iš istorijos? Man atrodo, mums gal net šiek tiek ir sunkiau, ir lengviau sunkiau, nes, kaip ir šnekėjom, šiais laikais yra daug melagienų, galima pasitelkti šiuolaikinės technologijas ir parduoti naujieną, kuri atrodys kaip tikra, bet iš tikrųjų tai bus melagiena. Bet iš kitos pusės, pavyzdžiui, kalbant apie šiandieninę Lietuvą ir lyginant ją su Sovietų Rusija, tai mes turim pasirinkimą skaityti daug šaltinių, daug informacijos, galų gale skaityti ne tik lietuvišką žiniasklaidą, bet patikrinti, ypač jeigu kalbam apie užsienio politiką, patikrinti su didžiaisiais pasauliniais šaltiniais, amerikiečių, britų žiniasklaida. Šiais laikais mes turim daugiau galimybių patikrinti informaciją ir patys įsiaiškinti, ar tai yra tiesa ar ne, arba bent jau susidaryti kritišką nuomonę. Ar sakytum tuomet, kad mūsų visuomenės yra atsparesnės? Ne. Nemanai. Ne. Nes vis dėlto tiek kalbant apie Lietuvą, tiek imant, kad ir Amerika, yra daug skaldimo, ar tu kaip sakai, kaip atpažinti. Tai man atrodo vienas iš bruožų, kad jeigu
nežinau, politikas ar kažkuri žiniasklaidos priemonė pradeda stigmatizuoti, marginalizuoti vieną visuomenės grupę ar kažkokį socialinę grupę ir sakyti, kad jie yra, kaip pas mus sakoma dabar šiom dienom, kad Vilniaus elitas čia yra pasipūtęs ir čia atstovauja tik mažumai, tai irgi yra skaldimas, parodimas, kad tarsi viskas būtų gerai, jeigu nebūtų to Vilniaus elito, jie čia gadina visą padėtį. Ir lygiai taip pat žvelgiant, tarkim, į Ameriką, į Trumpo pasisakymus, tokių dalykų irgi galima daug pamatyti, kur atsiranda problema ir jis tada stigmatizuoja tą konkrečią grupę ir pasako, tai va šitie kalti. Taip, yra konkretus kurstimas prieš tą grupę, pasitelkiant sąmokslo teorijas ar kažką panašaus. Taip, tai man atrodo, šičia irgi žmonėm, klausant tokias žinias, tokią informaciją skleidžiamą, man atrodo būtina tiesiog pagalvo dar kartelį, ar tikrai toj grupėje yra problema, gal čia tiesiog bandoma nukreipdėmėsi nuo problemos tikrosios. Ar mūsų muziejuose, mokyklų programuose, universitetų kursuose yra pakankamai tam skiriama dėmesio? Mūsų institute VUTSPMI, kiek žinau, yra 1 ar pora kursų, bet apskritai, ar yra tam skiriama pakankamai dėmesio? Nemanau, kad pakankamai, kiek atsimenu, prieš kelis metus buvo Nacionaliniam muziejui paroda. Norėjau paklausti dėl parodų. Taip, paroda, būtent, aš dabar neatsimenu tikslaus pavadinimo, bet ten, aš kiek atsimenu, buvo net ir rodomi kai kurie plakatai platinti nacių okupacijos metais apie žydus ir parodyta, kaip tas mitas ir stereotipas buvo konstruojamas. Tai bandymų yra, bet man atrodo taip, kalbant apie tą istoriją ir kaip sovietai konstravo, kokius stereotipus mūsų visuomeniai, kokius stereotipus formavo nacijai. Galų gale savo laiku Lenkai apie lietuvius, lietuviai apie Lenkus, ar ne? Aš mačiau fragmentus Nacionalinėje galerijoje, man atrodo, man buvo labai įdomu pamatyti, kiek buvo plakatų demonizuojančių tą kitą pusę. Bet čia tokie maži fragmentai, sakyčiau. Aš irgi taip sakyčiau, kad gal per mažai skiriama dėmesio, būtent. Ir toms pačioms tai technologijai, tiems visiems niuansams, propagandinių diskursų, vizualikos ir taip toliau. Taip, ir dekonstravimui tų mitų, kurie egzistuoja ir matomi. Toliau gyvuoja. Taip, ir jie matomi. Tai žodžiu, jeigu galėtume išskirti vieną svarbiausią mintį, kurią mūsų klausytojai turėtų išsinešti iš šito pokalbio, tai kokia ji būtų? Ir dar tiems, kurie norėtų sužinoti daugiau, gal galėtumėte rekomenduoti kokių nors knygų, muziejų ar kitų šaltinių, į kuriuos verta būtų įsigilinti? Pagrindinė mintis ir žinia, kaip ir kalbėjom, galbūt, kad stengtis vertinti visą informaciją kuo kritiškiau, ją bandyti patikrinti su kitais šaltiniais, kritiškai vertinti, kas skleidžiama, transliuojama apie tam tikras visuomenės grupės. Bet visam tam reikia laiko. Aš klausau ir pritariu, bet gal yra vieno išteklio trūkumas. Laiko, ar ne? Laiko, ir kaip su tuo kovoti. Na, čia... Toks universalus visi tą problemą turim. O kalbant apie rekomendacijas, tai tiek apie visą sovietų propagandą, nacių propagandą, net ir dabartinės Rusijos propagandą yra daug atlikta tyrimų ir išskirti vieną labai sunku, bet gal žmonėm, kurie paklausys ir susidomės pačiu fenomenu ir kaip tai veikia, rekomenduočiau knygą, jinai pasirodė, neprisimenu, ne taip seniai, bet ir nėra labai nauja, tai yra Jason Stanley, How Propaganda Works. Tokia, kaip veikia propaganda? Taip, jinai parašyta labai lengvų stilium ir jinai visai tuos mechanizmus, būtent ir kaip šiandien atskirti propagandą, jinai gerai atskleidžia. Puiku. Tai noriu padėkoti Stanislavui Stasiuliui ir iki kitų susitikimų. Labai ačiū. Dėkui.